Nu ką, mano brangų žiūrovėliai, sveiki susirinkę į remonto vidosiuką. Tvarkysim. Tuo aš jums parodysiu. Šitų daiktų, matot? Mygtukui yra batončiukai. Užsakėm iš Amazonės. Ir atėjo tokie batonėliai. Mygtukas, tuo aš jums parodysiu. Užkasiu biškį, einu nusimaudysiu. Kipsiu į darbus, bet pirmą reiktų susiklijuoti. Trikojį, kurį šiandien sulaužiu. Ir nežinau, ar veiks. Kažkaip taip. Va, atėjo. Netgi du mygtukai. Netgi du. Pažiūrim, kas čia vidui. Ir problema yra jų ta, kad netgi su... O, netgi su atsuktuoti. O. Atsuktuvai, va, prašau. Kokių reikės? Du. Ir problema, palaukit. Problemų originalių, tai yra ta, kad neturi šito sutvirtinimo ir jie lūžta toj vietoj. Va. Tik kažko nefokusuoja čia. Va, dabar. Va, šiai yra sutvirtinimas. Ir originalus šito neturi. Originalus šito neturi. Tai mes susitvarkę, pasipošę. Sėsim filmuoti. Man dar reikia iškelti medžiagą iš kameros. Pamėginsiu keliais kampais pafilmuoti. Ir viso. Ir žiūrėsim. Žiūrėsim, kad gausis. Man čia blemba deg viskas. Tai va. Kaip sakant, iki greitų, bet turiu ties vieną traipolą, tai nežinau, kaip reikės filmuoti su keliom kamerom. Nu, nesvarbu, ką nors sugalvosim. Nu, iki greito. Nu ką, brangiai, mėginsim taip. Namų darbo traipodas. Va, prašom, pažiūrėkis. Trikojus namų darbo. Ir šiandien, kaip ir minėjau, kad tvarkysim siurblį, bet dar patvarkysim ir pultelį. Va, dėkui bitplakiui ir dėkui, kas kur pirko mygtuką, kad įdėjo tinkamą atsuktuvą, būtent kuris tinka atsukti pultelį. Tai pultelį padėkime į šoną, pradėkime nuo siurblio. Kas siurbliu yra problema? Problema yra ta, kad, matot, nesispaudo. Yra įlindęs. Jisai yra tiesiog lūžas. O jisai yra lūžas šitai vietoj, vat, šičia, per šičia lūžta. Čia, kaip matote, yra pastiprinta. Nežinau, kaip matos, ar fokusuoja ar ne, čia jau yra va, pastiprinta toks rainelio uždėta pakelimas. Nes šitoj vietoj lūžta. Tai va, mums dabar reikės atsisukti. Pirmai išsiemam bateriją. Čia, aišku, varžtų jau trūksta, nes kaip tikram šūdmeistriui varžtų turi trūkti, tiksliau likti, kad daiktai geriau veiktų. Nu, ir man aišku būtų neblogai, kad retai tokius dalykus darau, būtų bitplakio tas pilkasis dalykiukas. Varžtukams susidėta. Nu, naujiena. Ir žinau, nuo ko pradėti ir kur užbaigti. Ar tikrai? Ar tikrai, kodėl dar gerai? Ai, dar čia yra varžtas. Čia varžtas, čia du. Ir čia vienas. Šičia. Visi čia yra pliusiniai šitoj pusėj. Man atrodo, kad pliusiniai. Ir paskui yra žvaigždutės. Bet kaip pardavėjas sako, viskas, kas įdėta, yra... Čia vienas ir antras. Va, dabar turiu įsitraukti bateriją. Bateriją padedam į šoną. Vienas varžtas yra čia. Giliai vidui. Kurio aš turbūt net nebesu įsukęs, nes aš sakiau kibini fini. Gerai ir be jo. Jo, jis čia yra pačiam vidui. Čia va, giliai.
Neužmirškit išsukt, kas tvarkysit. Aš tai jį jau esu išsukęs. Ar tikrai? Ar tikrai? Kodėl dar gerai? Nu ir toliau ką? Toliau. Yra čia varžtas. Ir čia dar vienas varžtas. Va, čia dar du varžtai yra. Parodau. Nežinau, kaip matosi iš tikrųjų. Tai turbūt sutvarkysiu ir nieko gero nesigaus. Nes nieko būsit nematę. Atrodo, susireguliavau kameras, bet pultelis turėtų geriau matytis. Nes iš tikrųjų pagal pultelį reguliavau. Ir mes, aišku, iškarpysim tas dalis, kurios nereikalingos yra. Ne? Ir dabar yra čia varžtai. 1, 2, 3, 4. Čia va. Aplink. Šitos varžčiukus reikia atsukti. Ir dabar turėtų tikti vienas iš šitų atsuktų pagal idėją. Pagal idėją. O kai bus... Nežinau. Ar aš čia pliusinius esu sudėjęs? Jo, aišku, kad aš čia pliusinius esu sudėjęs. Nu, super. Čia esu sudėjęs pliusinius, nors turėjo būti žvaigždutas. Aš man atrodo, žvaigždutas susukau visas į... Kai reikės išimti mygtuką, bus reikalų iš tikrųjų. Aš... Vieną video žiūrėjau, nežinau, 10 kartų turbūt, kol išsiaiškinau, nes patį mygtuką išimt yra ten įdomu. Hop. Tai aišku, žemės iškart, va, viskas šitą mums nereikia, tą dedam į šoną, viskas, ko mums dabar reikia, tai yra... Va, šitie reikalai. Va. Ir dabar mums pasitarnaus tie stebuklingi atsuktuvai. Va, kaip matot. Čia. Čia jau varžtai dar krenta. Labai gerai. Labai gerai, kad varžtai krenta. Aš jau matot, tris kartus esu ardęs, tai kaip sakant, ne naujiena. Ir žinau, nuo ko pradėti ir kur užbaigti. Tai svarbiausia. Tai va, dabar, matot, neišsijama, ne? Neišsijama, nors tu ką. Yra toks dalykėlis. Čia įmenu atsuktuvą. Ir čia yra tokia nesąmonė. Kur... O čia va, tas mygtukas yra. Taip, tas čia. Aha. Tai va, ką tik pasigyriau ir ką tik susideginau kaip profesionalas. Čia turim šitą įspaust. Šitas įsispaudžia, kad nuimt šitą dantelį. Tas dantelės yra ant klipsų ir aš, aišku, nieko nepasiėmau, kad jį atkabint. Va. Jis tiesiog taip pasiėmė. Ką jums reikės padaryti, neužmiršti. Ir aš neturiu minusioną suktuvą. Tai čia yra toje kaip karšti klyjei. Ir čia šitas jungiklis, kurį reikia atsijungti. Ir du varžčiukai, kurios reikia atsukti, kad paskui išimti jungtuką. Tai čia reikės atsipjauti. Nepamirškit atjungti šitą būtinai. Nežinau, kaip matos. O, matos. Šitą būtinai reikia atjungti. Ir čia geriausiai būtų su... minusiniu suktuvėliu. Nu, bet aš jau ne pirmą kartą čia dariau, tai... Dėl to viskas ir įsardu. Ir va, šitie du varžtai. Atsiminkit, kur pliusas, kur minusas. Kad nebūtų jį blinkšti ir daug skierkų paskui. Ane? Aš buvau surinkęs šitą siurblį.
Ir užmiršau, kur pliusas, kur minusas, ir turėjau viską per naują susižiūrėti, nes kai įkišinėjom laidus, gali susipainioti ir gali būti bedelė gali būti. Tai va, cakt. Šitą persikišam. Taip. Ir dabar turėtų išsimauti gražiai laidas. Pagal idėją. O kai bus matyti. Nes aš video, kur žiūrėjau, tai ten labai drastiškai įtraukė ir nebijojau, čia tokie maži laideliai, tai aš stengiuos kažkaip saugot. Ir stengiuos taip pat susukt, kad paskui ištraukti, kad kažkaip skersai jie būtų tie laidai. O, nežinau, ar matosi. Nes paskui neužmirškit, kad reikia surinkti, ane? Taip, aš šonu pasukam. Ir paskui jau jos išsitrauks. Va. Čia filtras, nesudaužykit šito. Ir ką darom dabar su šituo? Matot, čia yra du varžtai. Vienas ir du. Ir jie yra taip įdomiai įsukti. Nes šitų suktų. Jie yra taip įdomiai įsukti, kad galima prieiti tik tais tam tikrų kampų. O kaip dabar suko. Na, šitas va, pavyzdžiui, taip išsisuka. Lėkim čia. Ir šitas perots iš šitos pusės, dabar nebepamenu, ar šitas tačiai. Va taip, va, atremam atsuktuo. Tada tikrai pataikysim. Va. Taip. Tada imam šitą lauk. Irgi čia yra ant klipsiukų tokių. Aš tai tiesiog taip ištraukiau jį ir viską. Taip. Ir mums šitą laidą reikės ištraukti. Nu, pažiūrėjom, ar matos. Matos. Ne, va, šitą laidą ištraukti per šitą mažą dalį. Ir taipogi turim žaisti. Matot, kaip pasukau laidą. Kad lengviau ištraukti būtų. Tai va. Taip žiūrint, raudonas kairiai, juodas dešiniai. Taip pat kaip pasiemat. Mygtukas šitoj vietoj. Atsiminkit. Raudonas čia. Šitas čia. Nes šitas eis taip. Tai raudonas kairiai, juodas dešiniai. Atsiminkit. Ir man pačiam turbūt reikės atsisukt video. O dabar ištraukt šitą reikia replių, kurių aš nepasiėmiau. Nu, atsineš replės. Ką, pasiėmėm replės. Atrodys biškai drastiškai, nebijokit. Aš aišku, ne tokias replės pasiėmiau, bet imam va už šito. Aha, imam už šito. Imam už šito, šiaip reikia imčiau už plastiko, bet aš ne tas replės pasiėmiau. Nes aš imdavau už šičia. Čia va yra tokia večikė. Plastikas toksai užkabinė ir paskui už juos traukia. Dabar pamėginkim, gal su šitom prieisiu. Tai gal visgi yra varžtas? Nu, yra varžtas. Jis sukau, pasirodo. Taip, įsukau varžtą, ot, žvairys. Ot, žvairys esu. Pats pamiršau, ką dariau, ką ne. Na, prašau. Nu ir dabar turėtų išsitraukti labai paprastai, va. Už plastikiuką. Op. Va, viskas. Šitą pasidedam. Ir pats keitimas, tai čia yra
grybo dainos. Va, pažiūrėkit, kaip yra sulūžęs. Čia, manau, jau yra klijuotas, perklijuotas ir taip toliau. Atlaikė neblogai. Ir va, pažiūrėkit, palyginkim. Čia yra tik tai šis sutvirtinimas. O šitam jungtukui yra sutvirtinimas ir čia, ir ši čia. Yra daug tvirtesnis padarytas. Va. Nu, žiūrėsim, kaip laikys. Metam lauk. Ir dedam naujo. O naujas dedas... Taip va. Cek. O. A, čia paskui jisai, kai jis įstato, nusispaudžia šitas dėkliukė. Taip, taip, taip. Čia dabar taip yra dėl to, kad tiesiog įkišt būtų lengviau ir nesiremtų jungtuką šičia. Nu ką, vėl va. Kišam taip. Jo, jo, nes paskui, kai įkišim, jisai nusispaus. Ir blogai, kad aš nepasėmiau replių, nes man dabar bus reikalų ištraukti tuos laidukus, kiek pamenu, kad ir prasikeikta buvo, ir visko buvo. Nu ir žiūrim, ar įsispaus, gerai, ar ne. Jo, va, matot. Nes čia visas, kai susirinks, kai įsidės akumas, įsidės tos rankinos, va, kaip tik, va, ši čia yra mygtukas, tai šitas mygtukas yra čia. Ir, kaip sakant, raudonas kairiai, juodas dešiniai. Jo, gerai. Nu va, ir viskas, ir surinkinėjom dabar po truputį. Kaip sakant, šitas čia. Jeigu turėtų magnetinį atsuktuvą, būtų labai gerai. Dabar prasidės linksmoji dalis. Kaip prakišti pro šičią. Šitą detalę dalas šitaip. Va, prakišti visus laidukus. Aš visą laiką kišu šitą pirmą. Ir gaila, kad neturiu replikių, nes man jų reikės. Ir aš susidedu visada, kad būtų lengviau, nu man taip atrodo, kad bus lengviau, šitos laidus va šitaip. Vieną ant kito, nes čia yra labai mažai vietos. Ir žiūrėkit, kad teisingai sudėtumėt, nes paskui reikės vėl viską imt lauką. Kaip sakant, jau tai buvo padaręs, tai... Tai. Nu va, ir stengiamės po truputuką traukti lauk, po laiduką. Ir žiūrėkit, neužkabinkit to plono laiduko, nes jeigu nutrauksit, bus vamzdėt. Aš lituot nemoku taip kaip pritplakis, ar bet kuris kits, tai batonai būtų. Kaip sakant, eičiau su šluota, jeigu žmonai siurblė nesuturt sugadinčiau. Eičiau pats kaip siurblys, turbūt po namus vaikščiočiau. Kairiai pliusas, dešiniai minusas. Tai buvo, ne? Mano kamera perkaito, nežinau kodėl, tai filmuosim šitaip. Tai va, kiek mes jau filmuojam? 8 minutės.
Nepabijokit pasimti, kaip sakant, sunkiosios artilerijos. Ištraukti laidą. Ir aš hebra netaip įdėjau. Va, pažiūrėkit, matot, kaip su savo filmavimais. Reikia per šitą kišti. Jau turbūt šaukėt, karo čia. Netaip įdėjai, netaip įdėjai, kaip ištraukiai, netaip įdėjai. Abugeliu tu, netaip įdėjai. Taip, taip, netaip įdėjau. Netaip įdėjau. Taip detalė dedas. O aš jums parodžiau visai atvirkščiai. Ir ko jūs man nieko nepasakėt? Ko nieko nepasakėt, ką? Ko nieko nepasakėt, kad netaip dedu? Žalčiai jūs. Dešiniai minusas, kairiai pliusas. Važiuojam. Jadze. Ale. Opa. Tas čia. Šitie paliks šitaip. Va. Prisisuks. Tas turbūt eis taip. Ir visą. Nu ir dabar paspausiu pauzę, nes noriu prisukti varščiukus, pataupysiu biškį laiką. Nu ir ką, imam šitą. Imam šitų. Imam šitų, va, dedam. Dedam šitų. Jau kažkas byr iš kažkur. Ai, tiesa, dar užmiršau, kad reikėjo dar ir per čia prasikišti. Per šitą, va, skylą alą. Per šitų skylą alų dar reiks. Vienu žodžiu, vietos šiai, žinokit, yra labai mažai. Tiesa, už du mygtukų sumokėjau 11 eurų. Per Amazoną pirko. Ir jo, tik 11 eurų realiai. Nes garantinis baigės, šiaip Dysonas, tai man buvo visą šitą naują su priedėliais atsintas. Kai buvo garantinis, atsintas su vamžiais ir su vienu žodžiu, kaip naują siurblį, kad perki. Kas būna vidui, tai mum tokį ir atsintė. Tai vos ne kaip naują siurblį, kaip perki. Buvo su visokiais priedais dar papildomai. Tai. O dabar garantinis baigės. Tai, kaip sakant, sukamės patys. Ką darytumėm be YouTube'ės, ane? Ką darytumėm be YouTube'ės? YouTube'e kartais gerai, blemba. Oi. Davai, aš paspausiu pauzę, nes čia, aš matau, kad čia nieko gero nesigaus. Nu ir nepatikėsiu, tik paspaudžiau pauzikę. Ne pauzikę, o tiesiog išjungiau filmavimą. Nu ir kur buvęs, kur nebuvęs, paėmė ir susitvarkė. Tiesiog paėmė už kartą atsakti ir įkišau. Va, čia šitas lengvai įsistato. Šitą vietikę tiesiog taip įsispaudžia, nežinau kaip matos. Taip kaip įsitraukia, taip ir įsispaudžia. Taip va. Opt. Nu, negi vėl reikia spausti pauzę, kad laidas pats kuo puikiausiai sustatytų. Va. Galinę dalį pirmą įspaudžiam, paskui klakt ir užsifiksuoja ir viskas. Ir dabar liko šitie du. Varžt laidai, tai imam šitų, nu, ką išėjimu, ir jūs dabar nieko nematysit, kaip aš įkišu, nes neturiu kur telefoną pasidėti. Vėl laidus užtaipiu. Tai man reikės kažkaip pasilaikyti turbūt. O, nieko mes neįstatėm. Ir dabar įstatėm. Jo, pagaliau.
Pagaliau statėm. Liko paskutinis, lapinai sukom. Tai labai mažo, kai šitas kleberuoju. Bet nėra kaip prisisukti. Kas beliko, dabar bus dar vienas dalykas. Šitas va, hopt. Šiaip reikėtų šitą truktelti, kad jisai įstotų savo vietą taipogi. Ir šitą tiesiog užspaudžiam. Klakt, klakt, viskas. Čia turbūt šitie varžtai buvo, jeigu gerai pamenu, trumpukai. Ar tikrai? Ar tikrai? Ne, aš turbūt klydau. Vienu žodžiu, hebra, žymėkitės, kur kokius varžtus sukot, žymėkitės, kad nebūtų tokių nesąmonių kaip man. Va, krapštą. Su, šitas vietoj. Pasiėmam šitų reikulų ir tiesiog čia laikos. Matot, mygtukas dar yra įspaustas. Ir taikom čia. Ir tiesiog taip vat susistumė jisai. Pukšt. Tai turbūt šitie mažiukai varžtukai bus šičia. Aš tik spėjau. Ar tikrai? Ar tikrai? Galvom dar gerai. Aš tik spėjau, hebra. Jee. Yeah. Ar ne jie? Yeah. Ar čia buvo akumai prisukti varžtai? Nesąmonė. Kažkaip nelabai sekas man su... Žinau, nuo ko pradėti. Kur užbaigti? Varžtų, kaip sakant, manęs neprašykit niekad remontuoti, nes aš matau, kaip aš gerai remontuoju. Pasakiškai. Plumt varžtukas. Da, pasukim. Sukam kaip mašinas ratus, kad išsicentruota, ne? Nu, aš kažkaip žiūriu ir man atrodo, kad ar nebus man vėl likę varžčiukų čia. Nu, kaip sako, gerai meistrui visada turi likti varžtų. Ar ne? Taip sakoma vyro, man atrodo. Ar aš neklystu? Ar aš klystu, hebra? Taip. Šitą galim uždėti atgal. Turim. Nu, liko ir nemažai liko. 1, 2, 3. Tai turbūt čia 2 įsisuka. Nu ir pažiūrim, ar atšoks mygtukas, kai kišim bateriją. Matot? Žiūrėkit. Op. Veikiot. O, žiūrėkit, atradau turbūt varžtus. O, vau. Nu, vau, ką aš galiu pasakyti. Šuda rankės, nu. O, vaikelė. Žiūrėkit, visus varžtus būsiu dabar. Vau. Visus varžtus susuksiu ten, kur priklauso. Ar tikrai? Ar tikrai? Da taip nebuvo. Trys varžtai, batalikai, kad neiškristų. Įsivaizduojat? Trys varžtai. Toks jums mūsų, kad čia 5 tonos laiko. Tai va, atsiminkit. Laiminga žmona, laimingas vyras ir laimingi visi aplinkui. Tai va, atsiminkit. Kartoju. Akumui atsukti. Vienas varžtas, du mažiukai, vienas didesnis. Ten paskui viduje yra vienas varžtas, nedarykit taip, kaip aš dariau. Ir žiūrėkit, ką kiniečiai padarė yra, kad žmonės nelaužytų mygtuko ir nereikėtų laikyti pastojų mygtuko. Sugalvojo tokį priboriuką. Aš kaip suprantu, jisai užsimauna taip.
ir veikia štai. Va, pažiūrėkit. Matos? Jo, matos. Realiai su viena rankyte, galima. Čia kaip toksai primityvus autopilotas. Va, reikia įstumti tiek, kiek. Va. Ir tiek daug nesilaužia. Tai va, brangiai. Ačiū visiems, kad žiūrėjot. Išžiūrėjot iki galo. Tikiuosi, kad jūsų siurbliai neges. Mygtukai nelūž. Bet jeigu jau taip nutiko, kad sulūžo, aš manau, kad galėsit ar temu, ar kažkur susirasti mygtuką pagal savo siurblio modelį. Ir jį tokiu būdu pasikeis. Šitie mygtukai tinka V10, V8, V15, V15 Slim, atrodo. Jie dar kažkas. Bet kaip jie įsėdo, nežinau. Pas man yra V10, tai gerų tvarkymų, o tam kartui. Dar bus video, kaip pultelį tvarkysiu.